Muša noras sukrečia į būrį, tai Žalgiriai gimnazija mano. Labą dieną, gerbiami televizijos žiūrovai. TVK studijoje startuoja nauja informacinė laida Moksleivių alėja. Šiandienos tema – kas naujo žalgirietį? Mūsų tikslas – pakalbėti apie Žalgirių gimnazijos ritmą bei apie laukiančias permainas. Studijoje svečiuojasi atviras ir visada besišypsantis Žalgirių gimnazijos direktorius Jonas Jatautas. Aktyvi, mokinių mylima ir gerbiama anglų kalbos mokytoja ekspertė Janina Pukelienė. Atsakinga ir iniciatyvi mokinių prezidentė Nelita Urbutytė. Pristatydami šios laidos pašnekovus, kiekvienam padalinome po vieną iš žalgiriečiams būdingų savybių. Gerbiamas direktoriau, jau beveik mėnuo, kai jūs prisistatote ne tik kaip aktyvus visuomenės veikėjas, bet kaip ir atviras bei atsakingas Žalgirių gimnazijos direktorius. Manome, kad visiems labai įdomu sužinoti, kaip vis sekasi įgyvendinti atsineštas idėjas Žalgirių gimnazijoje. Aš pasėmiau savo darbo knygą, užrašų knygą ir bandžiau prieš laidą perversti artėjančias 30 dienų Žalgirių gimnazijoje. Tai turbūt čia dabar būtų man labai sunku. Tos dienos visos buvo tokios greitos, kad aš praktiškai, mano burna dabar šiuo metu turėtų ko gero patylėti, nes nieko tokio įspūdingo nepasakyčiau, bet tai iš tikrųjų buvo dienos pilnos atvirumo, nes posėdį sekė posėdį, susitikimą, tiek su moksleiviais, tiek su mokytojais, tiek su administracijos darbuotojais. Todėl galiu sakyti, kad pagrindą naujiems vėjams aš jau jaučiu pasidėjęs. Šaunu. Gerbiama mokytoja Janina, kaip jūs vertinate vieną iš 3A Žalgirių gimnazijos bendruomenės narių aktyvumą? Labai teigiamai vertinu, todėl kad tikrai mes esam aktyvus. Tiek mokiniai, tiek ir mokytojai. Ir manau, tai jaučiam abipusiai, kad mokytojai tikrai skatina mokinius dalyvauti įvairiuose renginiuose. Nelita, mes tave pristatėme kaip jauną, atsakingą žmogų. Tad pakalbėkime apie gimnazistų atsakingumą. Ką duoda žmogui atsakomybės jausmo turėjimas? Manau, tai yra viena pagrindinių savybių, nes tai yra paremta bendravimu ir jeigu neturėsime atsakomybės jausmo, tiesiog galime taip ir neįgyti žmogaus pasitikėjimo, o atsakingumu taip pat remiasi viskas ir darbas ir kad ir mano pareigos būnant prezidentė, tiesiog net neįsivaizduoju, jeigu neatlikčiau kažko ir tai, man atrodo, ir yra ta pati atsakomybė. Dėkuoju. Direktoriau, sakykite, kaip sekasi skatinti gimnazijos bendruomenės atvirumą? Tai kaip pats šauksi, taip ir atsilieps, tokia liaudės yra išmintis. Tai aš linkęs jie ir vadovautis, reiškia. Tai kai mano kabineto duris neužsidaro, netgi ir posėdžių metu jos nebūtinai turi būti uždaros. Ta prasme, nėra jokios baimės, kad čia kažkas kažką gali nuklausyti ar panašiai. Be abejo, būna privatūs susitikimai, asmeniniai pokalbiai, jie yra už uždarų durų. Bet tas atvirumas, atvira dvasia, reiškia, yra pirmiausiai tavo paties atvirumas aplinkai, žmonėms, moksleiviams, tėvams, kolegoms, reiškia. Tai aš galvoju, kad tai, ką Nelita sako apie atsakomybę, taip man iš tikrųjų patinka tas mąstymas apie atsakomybę. Tai atsakomybės galimybės didėja kartu su atvirumo laipsniu. Nes tik tai tada tampa reali atsakomybė. Reiškia. Tai aš kažkaip tai dabar stengiuosi per tas 30 dienų paaktyvinti tą atvirumo erdvę ir atrodo, kai jinai labai spėriai atsiveria. Tiesiog mano paties žinių, sakykime, kiekis plečiasi kasdien, susijęs be abejonės su mano tiesioginiam pareigom. Tai aš kol kas labai optimistiškai žiūriu į tai kas vyksta Žalgirių gimnazijoje šiuo metu. Mokytoja Janina, kaip jūs ir kolegos mokytojai vertinate 3A filosofiją? Praktiškai viskas apie ją dabar
čia ir sukasi, kad aktyvus, atviras, atsakingas. Mes teigiamai vertinam, nes mes tikrai būsim aktyviai atviri su visais ir iš to, aišku, seka ta tokia atvira atsakomybė. Tai yra atsakomybė matysis labai aiškiai. Būtų tiek. Gerbiamas direktoriau, o su kokiais iššūkiais jūs susidūrėte pirmosiomis darbo dienomis? Tik atvirai. Taip, tai iššūkius yra linkęs priimti arba ne. Tai va, tai sakykime, pirmas iššūkis buvo grinai susijęs su mano reiškia, judėjimu. Tai yra kasdien įveikti 120 km, pirmin atgal, reiškia 60, o nuo namų į kiemą gimnazijos, reiškia, tai 65, tai praktiškai gaunasi šiek tiek kita matematika, 130 km. Va, tai čia. Toliau aš esu pelėda, dabar aš keliuosi visai priešingai ir pradedu darbą 7:30. Tai, sakykime, va čia yra tas laiko iššūkis, laiko ir judėjimo iššūkis. Tai kokie tie kiti iššūkiai? Kiti iššūkiai daugmaž man jau gerai pažįstami. Aš nebijau žmonių, aš ieškau žmonių. Tai šia prasme iššūkio čia kažkokio ypatingo komunikacijos su žmonėmis ir to labiau gimtąją savo kalbą. O tauragiškiai kalba pasirodo suprantama bendrinė kalba. Nes aš lengvai galėčiau irgi pasiduoti kokiai nors ten žemaitiškai tarmiai, kokiai nors improvizuotai. Va, daugiau, sakykime, ta plačioji aplinka, iššūkis pačios Tauragės, man kaip naujo miesto, naujos darbo erdvės, tai jis labai toksai pozityvus. Ir aš vėlgi čia kasdien vis turiu naujų pažinčių, naujų žmonių savo reiškia, kontaktų srityje ir vėlgi kaip ir tas iššūkis jau man nebe iššūkis. Aš jau tiesiog pasijutau Tauragiškį, aš praleidžiu didžiąją savo dienos dalį praktiškai. Tai jau mano gyvenimo dalis ir jau man Tauragė kaip jau ir tas pirminis iššūkis jau su juo susidorota. Minėjote, kad atstumas yra vienas iš iššūkių. Tai galbūt yra planuose kažkiek arčiau? Aš galvoju, reikia dabar mėgautis to. Aš kai ryte, dabar taip truputėlį tokią asmeninę erdvę čia pasukau, reiškia, tai aš ryte su didžiuliu malonumu sėdu į automobilį ir aš iš esmės dabar galvoju, aš pradėjau kultivuoti naują sporto šaką. Aš tikiuosi, kelių policija supras teisingai, aš stengiuosi nepažeidinėti taisyklių, reiškia, reikalavimų, bet tai yra malonumas vairuoti. Į mokyklą beveik pustuštis kelias, iš mokyklos ganėtinai jau intensyvus keliavimas. Tai čia tokie mano malonumai. Dėkuoju. Kaip galvojate, kokie iššūkiai kitais mokslo metais laukia mokytojų ir mokinių? Laukia, bet jiems pasiruošime visi. Aš tikiu, kad man pavyks paruošti personalą, mokytojų komandą pirmiausiai. Visi šiuo metu demonstruoja labai daug pozityvo ir optimizmo ir nusiteikimo judėti tą linkmę. O kaip paskutinė asamblėja parodė, kurioje susitikau su berods antrokais, tai jie tiesiog plojo tai vizijai, pritarė ovacijomis, reiškia, ir aš supratau, kad supratimo laipsnis ir ta komunikacija, kurią aš dabar vystau mokykloje diena iš dienos, jau jinai skverbiasi ten gilyn ir visi jau supranta, kad tie iššūkiai bus labai, labai žmoniški. Ta prasme, kad mes einame į mokyklą, kurioje neįmanoma nesimokyti. Skamba gerai, ne? Neįmanoma nesimokyti. O iš kitos pusės mes einame į tokią mokymosi erdvę, kurioje galima išmokti. Tai jeigu čia šitas reiškia mūsų įsivaizdavimas apie sėkmingą mokymasi persmelks ir organizacija mokymosi, juk organizacija mokymosi tai yra pamoka nuo skambučio iki skambučio, ar čia viskas tvarkoje? Daug galimybių neišnaudoti.
Toliau pažymių rašymas. Ar čia viskas tvarkoje? Daug galimybių neišnaudota. Taip? O kur dar praktinė veikla, kaip to savo įgūdžius realiai paversti mokėjimu, sakykime, tu gali išspręsti 2 uždavinius ir tu paaiškėja, kad tu per mažai jų sprendi, kad tu susiformuotum gerą įgūdį ir teisingą suvokimą, kaip tą daryti. Pasirodo, reikia išspręsti 20 uždavinių, tiesa? Va, tai pasirodo, kad 45 minučių pamoka per trumpa, reikia kažką keisti. Gal jau yra planas. Tai ta prasme. Tai va taip, kad aš dabar galvoju, kad čia tas vizionavimas ir planavimas vyksta lygiai greičiai su mūsų bendravimu ir iššūkiai kitais metais bus paruošti. Bus paruošta dirba juos priimti. Mokytojai ir Nelita, sakykite, su nerimu ar džiaugsmu laukiate kitų mokslo metų? Aš iš tikrųjų tai laukiu ir džiaugiuosi ir dėl pokyčių, apie kuriuos kalbėjo direktorius. Ir iš tiesų turbūt esu retas žmogus, bet laukiu ir pačių egzaminų, kaip sakoma, greičiau prasidės, greičiau pasibaigs. Jo, jeigu taip pat kaip mokytojai, tai toksai, sakyčiau, džiugus nerimas, nes laukia kažkas naujo. O tai yra labai įdomu. Nes mes, mokytojai, mes turim būti smalsus, juk mokytojas esi, sakykime, kokybiškai dirbi tol, kol mokaisi pats. Tai čia einam į tai. Gal reikės kažką naujo išmokti, tai tik įdomu. Ačiū, Žalgiris. Direktoriau, palyginkime mokinius Olandijos mokykloje ir Žalgirių gimnazijoje. Kokie yra skirtumai ir panašumai ir žinoma, kur geriau? Na, aš ten turėjau, jau minėjau, apie 40 tautybių moksleivius, tai ten buvo visų veido atspalvių žmonės ir tai buvo be abejo, tai yra ko gero esminis skirtumas, sakykime, lyginant. Šiaip mano Olandijos mokykla buvo nuo 4 metų iki 18 metų amžiaus, labai ilga pagal amžių. Tai va. O šiaip, žinot, aš jums pasakysiu, turbūt čia vis tik tai nuoširdumo tas laipsnis, tas toks, reiškia, žmogiškasis, tas toks tai nuoširdumas, atvirumas netgi, sakyčiau, jis yra mumyse toks natūralesnis ir todėl čia dabar ir žalgirietis moksleivis man toksai, jis yra, savesnis, reiškia, savesnis, tai yra, nieko nepadarysi, tai yra tauta, tautybė ir kultūra. Va, ir tai yra esminis skirtumas, o dar, žinoma, daugiakalbė aplinka, kurioje man teko dirbti, tai vėlgi davė savo spalvas, kalbėjimas, reiškia, vienam čia pat prancūzų, čia pat anglų, čia pat vokiečių, čia pat italų, čia pat ispanų, viskas va čia pat, reiškia, tu jau esi atitinkamai visą tai nuspalvinama, žinot, tie temperamentai, tie skirtingos emocijos, jų išraiškos, reiškia. Netgi mimika priimama labai skirtingai. Sakykime, tai, ką mes įpratę matyti po šypseną, po tam tikrų, sakykime, gestų, tai toje tarptautinėje aplinkoje tu visada žinai, kad gali būti labai skirtingų interpretacijų. Todėl visą laiką turi būti šiek tiek atsargus. Tai aš jau tokių pamokų gavau pačioj pradžioj. Tai supratau, kad, reiškia, ir mimika, ir gestai, ir kalbėjimo būdas netgi turi būti labai santūrus, pamatuoti, kadangi auditorija yra labai skirtinga moksleivių. Mokytojai yra mokytojai, jau jie yra suaugę žmonės, jau ir tai buvo paprasčiau. Tai va, tai atrodo, kad tokie buvo tie skirtumai, bet jau tas laikas tolsta, o čia dabar gyvenimas vyksta, čia viskas gyvai yra. Išties labai įdomu. O dabar klausimas visiems. Išvardinkite 3 ryškiausius gimnazijos pliusus. Tai mokytojai Elena. Mokiniai. Didžiausias pliusas. Nelita. Turbūt ta linksma, smagia atmosfera, nuoširdi, puikus mokytojai, puikus draugai. Direktoriau. Žalia svajonė, žali siekiai, kaip čia, ko čia dar trūktų, žalias jausmas. Tai va čia yra tas visas žaluma. Tai tave, taip sakant, žalia spalva apskritai gerai nuteikia žmogų, nes tai gamtos spalva.
Taip, tai ačiū. Ir taip pat klausimas visiems. Pagrindinis klausimas, kuris ir rūpi taip pat mūsų būsimiems pirmokams bei jų tėveliams, žinoma. Kodėl verta rinktis Žalgirių gimnaziją? Mokytoja. Todėl, kad mes esam atviri ir tikrai gaus visą tai, ko jiem reikia. Ir gaus dar netgi tai, apie ką net nežinojo, kad gali gauti. Tiesiog čia yra labai smagu ir aš neįsivaizduoju, kur kitur aš galėčiau būti, jeigu ne čia. Aš manau, visi tą jausmą gali patirti ir tiesiog man tai puikia vieta, kur galiu pasireikšti. Direktoriau. Iš tikrųjų, mokykla yra žmonės ir sienos ir aplinka. Turiu čia visiškai be jokio pritempimo pasakyti, kad Žalgirių gimnazija visą savo išorę ir vidum kviečia tiesiog čia gyventi, būti, mokytis, dirbti, svajoti. Jinai tokia yra, jinai man iš tikrųjų tebelieka tokia, tai mano ketvirta mokykla, kurią aš vadovauju. Ir jinai tokia išlieka tokia dinamiška ir tokia patraukli, vat būtent dėl tų komponentų, kurie slypi jos erdvėje. O erdvė šitą suformavo tam tikrus žmonės ir moksleiviai jaučiasi atitinkamai toje aplinkoje. Nu tai aišku, mes kiekvienas individas, ar aš, ar mokytojas, ar pats moksleivis įnešam tas spalvas. Tas, sakykime, tai va tas dinamizmas viduje ir matomas ir išorėje, jis yra labai patrauklus bruožas. Ir jeigu mes jį tikrai išnaudosime, apie ką mes kalbam šiandien, apie 3A filosofiją ir iš tikrųjų pavyks pasiekti tų kokybinių poslinkių, tai gimnazija taps svajonių gimnazija. O dabar pabaigai greiti klausimai bei dar greitesni atsakymai. Taigi, pirmas klausimas skirtas, žinoma, visiems. Ko nemokate daryti, direktoriau? Laikas bėga, direktoriau. Nelita atsakys, paskui aš atsakysiu. Gerai, Nelita. Turbūt spręsti chemijos. Mokytoja? Nevairuoju traktorius. Na ir direktoriau? Jo, iš tikrųjų nemoku jau daugelio turbūt netgi vidurinės mokyklos kurso dalykų, kurių nekartojau. Tai tikrai. Ačiū. Koks skaniausias patiekalas? Šaltibarščiai. Mokytoja, Vaisių salotas. direktorė. Varškė. Primenu, kad tai turi būti labai greitai atsakymai. Sekantis klausimas. Dažniausiai jūs pametate, mokytoja? Raktus kur nors. Nelita. Spintelės raktus. Direktoriau? Minti. Kiek liko draugų iš vaikystės? 2-3. Dėja iš vaikystės neliko. Turbūt. Mokytoja. Aš irgi iš vaikystės jau kažkur išmėčiau. Kam pirmiausia skambinsite, jei kas nutiks? Vyrui. Mamai. Policijai. Kam pirmiausia skambinsit, norėdami pasidžiaugti pergalę? Vyrui. Draugui, kuris pirmiausia šausi galvą. Vaikams. Ką apsirengsite, jei pasiruošimui turite tik 3 minutės? Džinsus. Suknelę lengviausiai apsimauti. Kas papuls? Dar vienas klausimas. Vaikystėje norėjau būti Mokytoja. Architektė. Istorikas. Tai buvo istorija, mano buvo meilė pirmoji. Dėkojame už nuostabius atsakymus. Už lango gražus pavasaris. Visi laukiame pirmo griaustinio, kad jis pažadintų žemę. Prieš jūs balti popieriaus lapai. Per 10 sekundžių nupieškite griaustinį. Nagi, parodykime žiūrovams, ką nupiešėte. Gerai, ačiū Jums labai. Šiandieną girdėjome daug idėjų, minčių, pastebėjimų, matėme ryškius kūrybos blyksnius. Tad peršasi išvados,
kad 3A filosofijos atsiradimas gimnazijos uždaviniuose išties sveikintinas dalykas. Tikrai verta rinktis šiltą ir akademišką Žalgirių gimnazijos glėbį, nes čia laukia nerealiai geros patirtis, nauji iššūkiai, puikus žinių bagažas ir tiesiog geras laikas. Atsisveikintami, linkime tiek jums, tiek mums visiems gero laiko. Iki pasimatymo. Kur jūros įrešta vaga, žinių šventovė sukrečia į būrį, tai Žalgiriai gimnazija mano.